Dabar viskas bus kiek kitaip, nes viskas gali būti kitaip. O iš tiesų Kristina ieško suknelę šventei, bet manau neįsižeisit, kad kalbu aš. Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro parodų rūmuose praėjusią savaitę vyko net 2 parodų atidarymas. Pirmojoje teko garbė parymoti šalia garsaus menininko iš Vilniaus Konstantino Gaitandži. Jis pristatė savąją vieno iš šiuolaikinio mitų versiją. Tai ironiškas pseudodokumentinis monochrominis pasakojimas apie slaptą nacių bazę Antarktidoje, kitaip sakant, Neuschwabenland. Nors autorius parodoje šalia drobių eksponavo ir vietovės žemėlapį, nepasidavė provokacijai ir laikėsi nuostatos, kad jo vaizduojama erdvės skiautė yra tik pseudodokumentas. Kai bebuvę nenori su tuo sutikti. Mitas visada yra nominacinio pobūdžio, tad vienu ar kitu būdu byloja tiesą. Iš tiesų apie tai būtų galima daug ir plačiai kalbėti, bet galbūt neišsiplėtosiu. Nenorėjau tapyti visiškai be jokios figūros. Bet tos mažos figūros, man reikia, kad figūros neužgožtų erdvės. Kad tos figūros tik taip, sakykime, tą erdvę kažkaip paženklintų. Bet šiuo atveju man svarbi būtent ta tuštuma. Jeigu aš ten dėčiau didesnės figūras, didesnės... Tiesa, aš vieną iš tų paveikslų sudėtapęs kitą variantą su didesnė figūra ir man jis nepatiko. Prarandamas visas paveikslas. Man reikėjo tiesiog žmonės, kurie užsiminėtų lygtais kažkokią labai rimtą veiklą. Neva labai prasminga, sakykime, kaip iniciacija. Bet gali būti kartais ir tam tikro žaidimo, bet ir tas žaidimas gali būti ritualų, kaip tam paveikslė žaidžia Vilkelma Tėlėje žmonės. Tai gali būti, galima irgi žiūrėti vieno patybį žaidimą arba kaip ritualą. Jokiais būdais čia išvengti interteksto galime bent vartojant kokį nors minimalizmo kalbą. Jeigu atsiranda figuratyvas, tai jis jau savaime pradeda kalbėti. Ir atsiranda savaime kažkokios papildomos prasmės, kurių tu pats gal ir net negalvoji. Tai yra neišvengiami dalykai. Man tas mitas baisiai patiko, iš tikrųjų. Labai patiko. Jisai tuo pat metu yra labai absurdiškas ir labai romantiškas. Čia toks, jis puikiai siejasi ir su senovinio archainių mitų struktūromis. Reiškia, tą Neuschwabenlandą puikiai galima sutapatinti su skandinaviškai Valhalla ar dar kažko. Mirusių karalystė, kuri... Bet savaime, sakykime, nacizmo estetika yra kraštutinai romantistinė. Kraštutinė romantikė, kraštutinė... Ir šiuo atveju... Kiek jis ten galima, aišku, ironiškai, aš visą tai labai ironiškai interpretuoju, kaip tam tikrą dvasios archeologiją, kaip čia pavadinsi. Bet kiek, žinai, mes visi labai nuošaliai žiūrime tos mitos, bet jie turi savo žavesį. Jie yra absurdiški, bet jie tuo pat metu yra, įdomus. Iš tikrųjų labai įdomu tikėti. Kita paroda grupinė, taip pat atvykusi iš sostinės. Tai jaunojo tapytojo prizo menininkų paroda Upcoming, ateinantys. Joje pristatomi jaunieji talentai, būsimojo Lietuvos tapybos branduolio formuotojai. Man, paprastam ežiui, kad su daug žadančių išsilavinimu, sunku pasakyti, kas yra tokio naujo ir nematyto ateinančiųjų darbuose. Taip sakant, sunku išskirti paskirą balsą iš visuotinio choro. Labas vakaras. Šiandieną turime jau antrą atidarymą. Tai jaunojo tapytojo prizas 9 ir 10 metai. Mes siekime padaryti šį projektą kuo labiau prieinamą visos Lietuvos menininkams, kurie neturi dar 30 metų ir kurie yra ragavę menininko studijų. Tai yra studentai ar ką tik baigę meno studijas menininkai, įvairių sričių menininkai. Sąlyga yra tik ta, kad pristatomas yra tapybos darbas ir platesnis tapybos darbų spektras, kad pajausti kryptį, įdirbį. Mes jų darbuose nepamatysime emocingos ekspresionizmo kažkokios apraiškos. Jaunas menininkas
labai aktyvi tendencija, kad jaunas menininkas dirba konceptualiai, kuria konceptualų produktą. Kiekvienas darbas yra apmąstytas, kiekvienas potėpis yra apmąstomas, kiekvienas objektas neatsiranda darbe šiaip savo. Paroda Upcoming vyks iki kovo 13 dienos, o Konstantinas Gaitanži eksponuojamas iki kovo 20 dienos. Būtinai užsukit.